dar išbėgo mūsų bendradarbė su atvesti žmonių, kurie neranda kaip eiti. Tai jie nelauksim. Jie prisijungs už kelių, nu, už poros minučių. Prieš pradedant noriu pasakyti, kad ten yra žurnalų, kuriuos galima pasidovanoti savo, kurias mes leidom Vesta, tai žydų kultūra, literatūra, Lietuvoje daugiausia. Ir džiaugiuosi, kad susipažįstam su nauja lektore, Dalia Čepaitė, doktorantė iš istorijos fakulteto. Ir tema iš tiesų labai įdomi Niujorke. Aš visą laiką galvodavau, iš kur tiek žydų antroje Danijų ir apatinė Manhattanė. Ir kaip ten 30 teatrų vienu metu buvo, kur 26 antroje gatvėje 4 Broadway'ai. Iš kur jų tiek daug, iš kur tiek kūrybos ir visa kita. Ir panašu, kad ten pateikiau į tokią parodą apie Niujorko muziejų ir buvo apie žydų teatrą paroda. Daug vietos skirta Al Johnsonui, kuris išsirežiausi išvažiavęs. Tai žodžiu, labai įdomu visų žinoti apie visą šitą procesą bendriau. Tai prašau tada žodį. Tai ir man iš tikrųjų labas vakaras, laba diena, dar galima sakyti, nes pagaliau jau šviesu. Ir labai smagu, kad tokią gražią ketvirtadienio popietę vakarą atėjote čia, nes tikrai oras labai dabar jau geras, tai taip smagu būti lauke. Ir iš ties, aš pritariu, ką tik pasakė bibliotekos vadovas, kad tema iš ties labai įdomi, tiek kaip akademikui, tiek kaip paprastam, galbūt besidominčiam asmeniu istoriją. Iš tikrųjų, mano tema yra daugiau susijusi su Lietuvos žydų migracija, būtent iš tarpukario Lietuvos, po pirmojo pasaulinio karo ir, na, iki antrojo pasaulinio karo. Ir turbūt, jeigu kažkiek domėtas ar domintas, kad migracija, dažniausiai susitinkat su tuo pasakymu, kad auksinė šalis Amerika, visi svajoja ją tarsi nuvykti. Ir iš tikrųjų yra taip ir šių dienų, netgi kalbant apie emigraciją, šiandien vis dar daugelis svajoja išvykti į Ameriką ir ten rasti savo geresnės gyvenimo sąlygas, kalbant apie emigraciją iš Meksikos, iš emigraciją iš artimųjų rytų. Na ir būtent nuo 19 amžiaus atsiradęs tas toksai noras išvykti auksinę šalį Ameriką ir tomis suformavo tą tokį pavadinimą, kad ar mano ateitis yra Amerika. Ir iš tikrųjų aš šitą paskaitoj klausiu ir matysim, ar visgi visų ateitis buvo ta Amerika ir ar visgi visų Lietuvos žydų migrantų noras buvo išvykti būtent į Ameriką. Ir Danielis Sojeris, vienas iš Jungtinės Amerikos valstijų mokslininkų tyrinėjantis migraciją, būtent yra išleidęs tokią knygų rinktinę apie emigraciją, apie Lietuvos ir Rytų Europos žydų emigraciją iš Rytų Europos. Ir ta rinktinė yra susijusi su žydų, kurie emigravo iš Rytų Europos autobiografijomis, kaip ją atsimena savo emigraciją. Būtent 1941 metais buvo siunčiamos tie tokie rašinėliai apie patirtis Rytų Europoje ir tą emigracijos kelią. Ir būtent vienas iš rašinėlių buvo skirta ir pavadintas ar mano ateitis Amerika, is my future in America. Tai aš iš esmės ir pasiskolinau šitą tokį klausimą savo paskaitai, kur visgi bandysiu atsakyti tą klausimą. Ir čia vėlgi antra toks pavadinimo dalis, kalbu apie atsiminimus, bet turbūt turėčiau pasakyti daug plačiau, kad paskaitos šitos metu kalbėsiu apskritai apie sakytinę istoriją, apie laiškus, kurie kaip šaltiniai ir būtent istorikui kaip tyrėjui gali padėti atskleisti ne tik tas sėkmės istorijas, kurios dažniausiai ir siejamas su Amerika, bet ir tas istorijas, kurios, na, galbūt nėra tokios gražios ir tokios, na, tarsi idiliškos, kaip svajonė, tarsi apie tą būtent išsvajotąją Ameriką. Ir kalbant būtent apie emigraciją iš tarpukario Lietuvos, reikėtų pasakyti, kad
1918-30 metais Lietuvoje gyveno apie 2,5 milijono gyventojų, žydų bendruomenė sudarė 120 tūkstančių apytiksliai. Na ir būtent galite matyti tais metais, tais 28-38 metais žydai sudarė 34% visų emigrantų, kas yra iš tikrųjų palyginus su bendruomenės skaičiumi yra labai didžiuliai skaičiai. Ir vėlgi reikėtų pirmiausia pasakyti, kad ta masinė migracija iš rytų Europos prasidėjo 19 amžiui ir 19 amžiaus viduryje, kuomet tiek gyventojai iš Rusijos imperijos tiesiog migravo į Jungtinės Amerikos valstijas ir būtent ta pagrindinė šalis tarpuk 19 amžiui buvo Amerika, taip ir susiformavo tas noras ten imigruoti. Ir tos migracijos 19 amžiuje priežastis buvo daug susijusios su carinės Rusijos imperijos vykdoma tokia apskritai politika, žmonės bėgo nuo rekrūtų prievolės iš esmės, tai labiau susiję galbūt ir su valstiečių emigracija, būtent iš carinės Rusijos imperijos ribų. Kalbant apie žydų migraciją 19 amžiuje, reikėtų išskirti tai, kad žydai iš carinės Rusijos migravo būtent dėl pogromų ar pogromų grėsmės. Ir vėlgi atlikti tyrimai, vieno žymiausio žydų iš rytų Europos tyrėjos Šaulio Stamperio tyrimai atlikti, kurie sako, kad žmonės nebūtinai migravo iš tų gubernijų, kur buvo pogromai, bet žmonės sužinojo žinias, kad tose vakarinėse Rusijos imperijose teritorijose vyksta pogromai, jie na, tiesiog šitos baimės ar įtampos nuspręsdavo migruoti. Ir vėlgi, žmonės tarsi rinkdavo migruoti iš ten, kur patogiau. Ir būtent tos rytinės carinės Rusijos imperijos teritorijos buvo taip ir patogesnės iš tikrųjų migracijai. Na ir ką mokslininkai įvairiai iš tikrųjų teigia, kad 19 amžiuje iki antrojo pasaulinio karo iš rytų Europos migravo apie 3 milijonus žydų. Tai iš tikrųjų nemaži skaičiai. Ir na, didžiausia dalis, tai 3 milijonai pasiskirstė būtent Šiaurės Amerikoje. Na, o kalbant jau apie tarpukarį, jau kalbame apie visai kitokį migraciją, nes susikūrė naujas valstybės po pirmojo pasaulinio karo. Kaip ir Lietuva, atsirado apskritai tas suvokimas, kaip legali migracija, kaip migruoti, kaip keliauti ir svarbiausias dalykas, kad atsirado sienos ir žmonės turėjo kirsti sienas, na, kur seniau tas ir tos carinės Rusijos imperijos laikotarpiu, tai nebuvo toks kažkoks įsivaizduojamas labai dalykas, tos sienos tarsi buvo įsivaizduojamas, o jau būtent po 18 metų jos iš tikrųjų atsirado. Ir reikia pasakyti, kad tarpukariu Lietuvos valdžia nesiekė riboti emigracijos ir pirmasis emigracijos įstatymas iš esmės atrado 22 metais. Jis niekaip neapibrėžė emigranto. Iš esmės, bet kuris žmogus, kuris kirto Lietuvos sieną, galėjo būti traktuojamas emigrantu ir kuris tiesiog galėjo galimai ir grįžo. Ir Alfonsas Eidintas yra atlikęs tyrimus apie emigracijos statistiką. Ir migracijos statistika būtent tarpukariu buvo skaičiuojama pagal išduotų užsienio pasų skaičių iki būtent 1926 metų. Tai reiškia, kad tie skaičiai nėra visiškai tikslus dėl to, kad tuos pasus žmonės galėdavo gražinti, galbūt jie grįždavo. Tai iš esmės skaičiuodavo tuos pasus, kuomet jie išduodami ir kai žmogus kerta sieną, tai jį suskaičiuoja kaip emigrantą. O gal jis tiesiog išvyko į Latviją kažkokiu aplankyti giminaičių ar kažkokį kitą valstybę ir po to grįžo. Tai čia irgi toks svarbus migracijos momentas, kuomet jau tarpukariu pradedama kalbėti ne tik apie emigraciją, bet apskritai apie mobilumą, kaip tokį dalyką, kad žmonės įdėjo, žmonės lankė savo giminaičių, žmonės išvykdavo keliams mėnesiams, kartais net metams ir vėlgi jie net ir grįždavo į Lietuvą, ko gal šiek tiek, kad šiandieninės istorijos tyrimuose dar trūksta. Tų tyrimų apie tai, kaip žmonės iš esmės sugrįždavo arba išvykdavo studijuoti ir po studijų sugrįždavo. Na, o kalbant taip pat apie žydų bendruomenę, tai galbūt labai svarbu pabrėžti, kad dažnai vėlgi historiografijoje kalbama, kad būtent žydų migracija yra būdinga emigracija į Pietų Afrikos tuometinę sąjungą arba Palestiną.
dėl, na, tarkim, senistinių tokių idėjų. Ir čia matote iš esmės statistiką, apskritai tarpukario Lietuvos statistiką ir kokia šalis tiek lietuviai, tiek žydai emigravo. Tai pagrindinė šalis, į kurią tarpukario emigravo, tai buvo Brazilija. Paskui dar šiek tiek paaiškinsiu, antroji išliko JAV. Na ir toliau tada yra kitos šalis. Ir gal čia irgi vėlgi svarbu pridurti, kad kaip minėjau, dažniausiai kalbama, kad žydai tarsi emigravo Pietų Afrikos sąjungą ir Palestiną. Bet Lietuvos statistikoje arba apskritai historiografijoje, kuri kalba daugiau apie migraciją, pamirštama pasakyti, kad dažniausiai bent pusė emigrantų, tarkim, į Jungtinės Amerikos valstijas, iš to bendro Lietuvos piliečių skaičiaus būdavo žydai, ar netgi didesnis skaičius. Na, jeigu kiltų klausimas, kodėl Brazilija pirmoje vietoje, tai vėlgi 1924 metais JAV uždarė visas sienas ir įvedė kvotų sistemą, kuomet sustabdė tą tokią didžiulę migraciją, bet čia svarbu vėlgi paminėti, kad 25% tai buvo antra visgi didžiausia šalis, į kurią lietuviai ir Lietuvos žydai migravo. Ir tarptautinėse tyrimuose ta tarpukario migracija tarsi praranda tokią svarbą, nes viskas baigėsi, migracija Jungtinės Amerikos valstijos baigėsi, na, prasidėjo migracija į Palestiną. Bet nereikėtų apleisti tos minties, kad visgi dauguma žmonių vis tiek stengiasi migruoti į Jungtinės Amerikos valstijas, nors ir buvo įvestas tas ta kvotų sistema. Bet ta kvotų sistema leido pasikviesti savo giminaičius. O kaip žinia, 19 amžiuje susiformavo Jungtinės Amerikos valstijose labai didžiulė žydų bendruomenė, kurie galėjo pakviesti savo artimuosius. Na, iš esmės, tie skaičiai yra labai didžiuliai. Na, o Brazilija tapo pagrindinė, nes Amerika užsidarė ir vėlgi Brazilija skatina žemės ūkį ir iš ten dažniausiai lietuviai vykdavo sezoniniams darbams, kuomet tikėdavosi grįžti į Lietuvą, bet dažnai tas grįžimas nebuvo toks lengvas, nes vėlgi nors ten lietuviai ir užsidirbdavo, bet sąlygos buvo gana sudėtingos grįžti ir užsidirbti tiek, kad galėtų vėlgi parvykti į Europą. Nors nereikia atmesti, tikrai buvo tam tikras nedidelis procentas žmonių, kurie visgi grįždavo užsidirbę. Ypač po pirmojo pasaulinio karo žmonės, na, kuomet susikūrė nepriklausoma Lietuva, tiek žydai, tiek lietuviai grįžo į Lietuvą iš esmės, nes, na, pasikeitusios sąlygos, pasikeitusi politinė aplinka ir šiaip susikūrusi valstybė, tas ir žadėjo gerą ateitį. Bet vėlgi prasidėjusi žemės reforma ir kiti ekonominiai sunkumai vėlgi sudarė tas galimybes žmonėms emigruoti. Ir tai dažniausiai migracijos teorijų pagrindu įvadinama tas toks stumos ir traukos modelis, kuomet kitos šalis gali pasiūlyti geresnės galimybės, o ekonominės ir socialinės sąlygos tiesiog toje šalyje, iš kurios norima emigruoti, na, yra sudėtingesnės. Na ir čia jau, kadangi kalbame šiandien apie priežastis, tai čia tokias pagrindinės priežastis, kurias tyrinėjant tiek atsiminimus, tiek laiškus, galima juos išvardinti. Ir vėlgi, kalbant apie historiografiją, dažniausiai Lietuvos historiografijoje paminima, kad iš Lietuvos žmonės iš esmės migravo dėl prastų ekonominių sąlygų, kas yra, na, tikrai teisinga išvada, bet reikia turėti omenyje, kad tos ekonominės sąlygos buvo tik visuma. Kiekvienas žmogus turėjo savo interesus, turėjo savo gyvenimą čia, arba tuos dalykus, kurie stumė imigruoti, arba kaip tik, tarkim, šeimos ryšiai, na, apribodavo tą migraciją. Tai labai svarbu pasakyti ir tai, kad tas pasiruošimas migruoti ar sprendimas nemigruoti migracijos tyrimuose yra taip pat migracijos proceso dalis. Negi tas, jeigu žmogus nusprendė to pasakai pasilikti toje šalyje, tai čia vėlgi toks svarbus dalykas, kad ta migracija ir taip yra dinamiškas procesas, bet iš esmės jis yra apima tą ir gyvenimą, ir tą būtent lemtingą sprendimą. Tai, kaip jau ir minėjau, tyrinėjant tuos sakytinės istorijos daugiausia šaltinius, galima susidurti su pagrindiniu tokia priežastim, kodėl žydai migruoja, tai šeimos susijungimas, išplitusios sionizmo idėjas, iš esmės, kurios, na, jau paplito 19 amžiuje, bet tarpukariu, tai gavo tikrai didžiulę, na, tokį didžiulį
pagrindį, nes čia kūrėsi įvairiausios organizacijos, kurios ir ruošė žmonės būtent žydų tautybės migruoti į tuometinę Palestiną ir ten sukurti Izraelio valstybę. Vėlgi, viena iš priežasčių tiesiog paprasčiausios ambicijos, nereikia pamiršti ir tai, kad žmonės tiesiog ieškojo laimės ar ieškojo geresnių kažkokių tai studijų, arba tiesiog norėjo keliauti. Tai irgi viena iš tokių emigracijos priežasčių dažnai pasitaikančių tose tyrimuose. Vėlgi, prastas pragyvenimo sąlygos, bet čia turėčiau galbūt pridėti tai, kad tyrinėjant tuos sakytinės istorijos šaltinius, laiškus, atsiminimus, vėlgi, tarkime, iš 200 sakytinės istorijos šaltinių, beveik 60% žmonių, kurie nusprendė emigruoti, buvo aukštesnio statuso. Tai nebuvo tai, kad jie neturi pinigų, bet tiesiog tai buvo labiau susijęs su dar geresnė nes ekonomikos šalyje paieškomis. Tai nebūtinai žmonės emigravo dėl to, kad yra labai sunkus čia pragyvenimas būtent jiems. Dauguma turėjo čia savo verslus ir gana neblogai vertėsi vaikai, taip pat turėjo išsilavinimą čia. Na, bet daugelis tiesiog įvardina tose atsiminimuose ar sakytinėje istorijoje, kad tai na, tiesiog ieškojo geresnių gyvenimo galbūt sąlygų, kur galėtų pasiekti aukštesnių galbūt karjeros galimybių. Vėlgi pasikartojantis dalykas, tai yra noras išvengti karinės tarnybos, būtent tarpukariu. Čia reikia paminėti, kad apskritai tai būdinga visoje rytų Europoje. Ir galbūt svarbus faktas, kad nukeliavę, tarkime, į Ameriką yra atlikti tyrimai, kuomet gavę leidimą gyventi Amerikoje, žmonės niekada nevengdavo karinės tarnybos ten. Ir nėra netgi tokių atvejų, kuomet mokslininkai tyrinėja būtent žydų tautybės asmenis, kurie tarnavo Amerikos armijoje, tai kad nei vienas namnės nesistengė tos karinės tarnybos išvykti. Vėlgi, ta karinė tarnyba buvo siejama su gyvenimo sąlygomis ir įsitvirtinimu. O rytų Europoje na, labai dažnas ir pasitaikintis atvejis, kaip ir 19 amžiuje, aišku, noras pabėgti nuo rekrūtų prievalės, bet tai vėlgi tai visai rekrūtų prievalė visai kitoks na, tas konceptas yra. Na ir tokia vėlgi pasitaikinti dažnai priežastis, kodėl žydai migruodavo tarpukariu, tai yra radikalėjanti aplinka. Ir dar mes kiekvieną panagrinėsim atskirai, pasitelkiant įvairias citatas ir pailiustruojant būtent tas priežastis, kad suteikti daugiau tokio dinamiškumo tam mano pasakojimui. Kaip minėjau, pasirašymas buvo labai svarbi emigracijos dalis. Ir čia yra vaizduojamas keletą nuotraukų tiesiog prieš emigraciją, čia yra fotografijos ir anų muziejaus iš tikrųjų tinka, tai yra didžiulė duomenų bazė, tai yra Izraelio vienas tokių dabar moderniausių muziejų, kuris pristato žydų diasporą, iš tikrųjų ir ten galima rasti labai daug nuotraukų, būtent susijusių su emigracija iš Lietuvos, tiek 19 amžiuje, tiek 20-ame. Ir na, reikia turėti omeny, kad emigracija buvo didžiulis reikalas. Tai buvo visos šeimos kažkoks dalykas ir tai tam buvo ruošiamas ilgai. Kartais tai užtrukdavo netgi 3-4 metus, kartais tai užtrukdavo 3 mėnesius. Pirmiausia, kaip minėjau, asmenys turėdavo sugauti pakvietimą išvykti į emigraciją, turėdavo turėti tam tikrą reikiamą pinigų kiekį, kad būtų suteikiamas leidimas į atvykti į tą šalį. Taip pat norint gauti užsienio pasą, žmogus turėdavo įrodyti, kad jis neturi skolų, kad jis pardavė savo namus ar perleido kažkam savo gyvenamą teritoriją, turėdavo įrodyti, kad jis nėra nusikaltęs, nesėdėjo kalėjime, neturi kažkokių nuolaudų. Tai iš esmės labai didžiulė procedūra gauti užsienio pasą ir gaunant užsienio pasą, asmuo iš esmės turėjo palikti savo vidaus pasą čia valstybėje, vidaus reikalų ministerijoje. Taip pat didžiulio proceso, kuris galėjo užtrukti net iki pusės metų, žmonės galėjo eiti įsigyti bilietus ir vėlgi tarpukaryje Lietuvoje atsirado labai daug laivybos kompanijų įmonių. Vien
22 metais visai Lietuvoje įsisteigė 13 emigracijos biurų, na, kurie iš esmės reklamavosi save įvairiausiose ir laikraščiuose, jeigu teko kažkiek žiūrėti tarpukario spaudą, visur ant sienų. Ir netgi vėliau, kuomet buvo išleidžiami emigracijos įstatymai, 28 metais buvo ribojama emigracijos reklama, nes tai buvo visur iš esmės. Ir žmonės patikėdami tomis reklamomis ir atsiminimuose netgi rašoma, kad na, suviliojo emigracijos reklama, kad taip paprasta emigruoti, nes sumokėjus tam tikrą pinigų sumą, tiesiog žmonėms buvo atliekama ta visa procedūra. Na ir gavę visus reikiamus dokumentus po kartais labai greitai, kartais ne taip greitai žmonės pasiruošdavo tai emigracijai. Ir čia vėlgi, kaip minėjau, vaizduojamos tos nuotraukos, yra netgi tokių nuotraukų, kur mokiniai išlydi savo mokytoją į emigraciją, atvirkščiai, ar klasiokai išlydi savo draugus į emigraciją. Ir daug tokių vėlgi tos nuotraukos papildo, sakytinę istoriją, iliustruoja. Ir vienas dalykas, bet parodo apskritai tą gyvenimą, tą tokį kaip atrodo kasdienybė iš esmės tarpukario Lietuvoje. Čia dar daugiau tokių iliustruojančių nuotraukų, čia pasirašymas vėlgi migruoti, čia galima matyti kažkokius daiktus išsinešančius, vėlgi toje sakytinėje istorijoje ir galima atrasti pavyzdžių, ką veždavosi visgi emigrantai. Ir negaliu pasakyti, kad tyrinėjant tos šaltinius pavyko rasti labai daug citatų ar kažkokių prisiminimų, ką žmonės iš tikrųjų išsiveždavo. Tai dažniausiai kaip ir lietuviai pasirinkdavo savo svarbiausius daiktus, kažkokius svarbiausiai asmeniškus daiktus, nes turtingesnėje turėjo, aišku, didesnės galimybės vežti savo kažkokį didesnį bagažą, bet žmonės iš mažesnių štetlų dažniausiai turėdavo galbūt tik vieną lagaminą, ir kuriame dažniausiai veždavosi kažkokius įrankius, knygas, vyrai dažniausiai ypatingai veždavosi savo religinės knygas, kažkokius religinius atributus. Bet tikrai užtikau ir tokių momentų, kuomet žmonės vežėsi ir žemę, ir liną, tokius susijusius vėlgi dalykus ir su na, ta lietuviška emigracija ir su to, na, tokį parodymą prie tos prisirišimo ir prie šios teritorijos, nes daugam ir tas migracijos sprendimas nebuvo toks lengvas, pavyzdžiui, išvykti, tai nebuvo toks, kad visi migruoja, tai na, tiesiog ir aš migruosiu. Tai dažnai tie sprendimai vėlgi buvo sunkus ir tie bagažai iš esmės buvo labai nedideli ir skurdus ir dažniausia asmenys iš štetlų ir migruodavo ir vykdavo su trečiaja klase, ta tokia pačia paprasčiausia ir tie žmonės, kurie nevalgydavo kašerinio maistą, bet iš esmės laidavimas nebūdavo tiekiama, tai jiems buvo sudėtinga dėl to, kad jie turėdavo badauti ir pavalgyti kažkokius tai atsitiktinius dalykus, kurie papuldavo, tai daugiau tų atsiminimų yra apie pačią kelionę, apie pačią patirtį, su kokiais žmonėmis susidurdavo, vėlgi aprašymai susidūrimai laidavę su lietuviais keliaujant į Ameriką, bet čia tokie kiti turbūt temos sąlyčiai. Tai kaip jau ir minėjau, užsiminiau, toks pagrindinis priežastis, kodėl Lietuvoje žydai emigruodavo, tai buvo susijęs su šeimos susijungimu. Ir čia reikėtų pabrėžti, kad šeimos susijungimas buvo būtent būdingas žydų migracijai iš Rytų Europos apskritai. To negalima sakyti, kad tai buvo būdinga lietuvių migracijai būtent tuo laikotarpiu, nes dažniausiai, kuomet lietuviai emigruodavo, jie emigruodavo su noru sugrįžti į šitą šalį. O žydų bendruomenė nebuvo linkusi grįžti, bet jiems buvo lengviau, tarkim, įsitvirtinti kitoje šalyje. Ir kaip jau ir kalbėjau apie pasiruošimą migruoti, taip pat ir tas šeimos susijungimas buvo kartais ilgas procesas, trukęs net 10 metų, kuomet žmonės bendravo tik laiškais arba iš viso nebendravo ir tada tik tais nuspręsdavo, kad reikia išvykti ar atsiųsdavo dokumentus. Tai, kaip jau minėjau, išnagrinėjus kažkur iš 200 atsiminimų ir sakytinės istorijos epizodų į visas išminėtas jau šalis, apie 98% emigrantų teigia, kad pagrindinė priežastis emigruoti, tai dėl to, kad turėjo savo šeimos narius kažkur kitur. Tai net ne visuomet buvo susijęs su ekonominėmis sąlygomis. Dažniausiai jau žmonės turėjo savo giminaičius gyvenančius ar Pietų Afriką, ir Jungtinės Amerikos valstijos, Prancūziją, Vokietiją, nesvarbu, kuri tai šalis būtų.
Ir dažniausiai šeimos susijungimas, ką mes galime matyti, kad moteris vykdavo pas savo vyrą su vaikais. Tai reiškia, kad vyras migruodavo pirmas ir, tarkim, po 6 mėnesių atsiūsdavo dokumentus šeimai ir tada visa šeima jau atvykdavo pas vyrą, keliaudavo. Tai vėlgi ta tendencija matyti, ypač įdomus atvejai yra tie, kur šeimos nariai, tarkim, migruoja prieš pirmąjį pasaulinį karą ir prasidėjus pirmajam pasauliniui karui, nu, tarsi ta tokia laisva migracija ekonominė, kaip bendrai galima pasakyti, ji buvo sustojusi, nes vėl vyro įvairios pabėgėlių krizės ir na, kiti dalykai, apskritai infrastruktūra buvo sugriauta, kad žmonės galėtų taip lengvai emigruoti iš esmės. Na ir pasibaigus pirmajam pasauliniu karu, iš šaltinių galima matyti, kad iš karto susikūrus nepriklausomai Lietuvai 20-ais, ten tarkim metais 22-ais, na, šeimos nariai išvyksta jau pas savo kitus giminaičius ir ten įsikūrė ir aprašo iš esmės, kaip tas procesas vyksta, kad dažniausiai giminaičiai atsiunčia kažkokius tai dokumentus, atsiunčia pinigų ir tada jie tvarkosi likusius dokumentus. Ir išvyksta, čia viena iš nuotraukų, kur vaizduoja, kur iš esmės rabina, kurio šeima po 6 metų atvyko pasigyventi į Pietų Afriką, jis pasikvietė. Galbūt dar svarbu paminėti, kad iki to šeimos susijungimo žmogus, kuris jau buvo emigravęs, dar grįždavo į Lietuvą, grįždavo, tarkim, kaip mes šiandien suprastume, tai atostogoms ar kažkokiems reikalams, galbūt tai buvo verslo reikalai ir paskui vėl išvykdavo į tą šalį ir tik po kurio laiko ta šeima atvykdavo. Na, kas liečia tą šeimos susijungimą, tai nebūtinai, kad moteris migruodavo pas savo vyrą, dažnai tai būdavo, kad apskritai žmonės migruodavo pas savo giminaičius ar kažkokius tai pažįstamus, kurie jau tai buvo įsikūrę toje šalyje ir galėjo suteikti darbą pirmiausia, galėjo suteikti kur gyventi, tai tas migracijos procesas tarsi jiems buvo ir palengvintas, dėl to iš esmės dažnai kalbama, kad apie žydų migraciją, kad tas labai buvo svarbi tinklaveika ir net labai yra daug atliktų tyrimų, kaip ta tinklaveika veikia apskritai verslų susikūrimą ir būtent tą pačią migraciją. Nes kartai žmonės ir rinkdavos ar migruoti Pietų Afriką ar migruoti į Ameriką, kur greičiau, kas greičiau dokumentus galbūt gali atsiųsti, kas gali namus suteikti, tai nebūtinai buvo kažkokia šalis viena, dažniausiai žmonės turėjo giminaičių kiekvienoje iš tų minėtų šalių. Čia dar viena citata, kur iš tikrųjų ir paskaitos aprašyme yra įdėta, kad Moshe Goldbergas sako, kad iš pradžių prieš kariuomenę aš buvau užregistruotas emigruoti į Prancūziją, bet mano tėvas piktinasi. Moshe, tu pirmas iš visos giminės palieki Kauną, tu pirmas, mama verkė, o aš pasiėmiau savo lagaminą ir išvykau. Na, tai čia ta citata ir iliustruoja, koks yra svarbus apskritai šeimos vaidmuo migracijoje, nes vėlgi šaltinių galima matyti, kurie atskleidžia ne tik žmogaus emigraciją, bet ir tų asmenų sprendimą pasilikti, kurie, na, žmonės taip pat galvoja ar migruoti ar ne, tai šiuo atveju, būtent šiuo asmens atveju, jo tėvai, iš paskui galima matyti, skaitant tą šaltinį, kad jo tėvai iš esmės sutiko ant tų jaunuolio, kad jis emigravo ir jie taip niekada nesutiko pas jį atvykti. Tai tokiu atveju taip pat labai daug šaltinėse pasitaiko, nes daugelis tėvų, na, emigraciją įsivaizdavo, negaliu pasakyti, kad daugelis, bet yra atveju, kad sakytinė istorija, kad ta migracija suprantama kaip labai labai blogas dalykas ir būtent, kad Amerikoje, rašoma šaltinėse, kad Amerikoje tu prarasi sielą, kad tave visies velnės, o Pietų Afrikoje tave suės liūtai ar kažkas tokio. Tai labai daug tokios mitologijos ir stereotipų ir vėlgi ne tik iš teigiamosios tos pusės apie auksinę šalį Ameriką, bet ir iš labai neigiamos pusės iš esmės, nes tėvai labai bijodavo, kad na, jų jauni vaikai išvyksta. Vėlgi ta dar viena priežastis emigruoti ir būtent į Palestiną, tuometinę Palestiną, buvo sionizmo idėjas išplitusios Lietuvoje ir tarpukariu įsikūrė tikrai nemažai organizacijų, kurios apskritai ruošė jaunuomenę emigracijai į Palestiną, suteikė jiems galimybės gauti praktinį išsilavinimą čia Lietuvoje, padėdavo gauti dokumentus ir išvykti. Bet vėlgi tas procesas nebuvo toks idėjinis, kaip galima suprasti iš pirmo žvilgsnio.
Ir čia yra užsienio pasui gauti prašymas, kur viena panelė plane nurodo, kad Palestinoje randasi jos sužadėtinis, už kurio įvyksta ištekėti, ir ištekėjusi jį ketina nuolat apsigyventi Palestinoje. Ir taip pat tame užsienio pasui prašyme yra visai patikta kita priežastis, kad jį vyksta iš esmės į ekskursiją į Palestiną. Tai, žodžiu, nebuvo apsispręsta, kuri priežastis emigruoti yra geresnė, bet čia ir Eglės istorikės, Eglės Bendikaitės tyrimai parodo ir kitų mokslininkų, užsienio mokslininkų, kad dažnai ta emigracija į Palestiną nebuvo vedama tas sionistinių tokių idėjų, tai dažnai buvo susisieję su migracija apskritai, su kažkokiu įdomių dalykų paieškomis, su vėlgi tų pačių geresnių sąlygų gyvenimo atradimo, bet vėlgi tai toks buvo oportunistinis dalykas, nes kaip suprantame, tuo metu Palestinoje nebuvo nieko. Tai iš esmės žmonės, kurie ten nuvyko ir patys ir turėjo statyti tą būsimą Izraelio valstybę. Bet iš tikrųjų daug tokių atvejų yra ir būtent Eglė Bendikaitė yra atradusi daug, kad moteris iš esmės norėdavo susituokti su Palestinoje jau gyvenančių žydų tautybės asmenių iš Lietuvos, būtent tam, kad gautų leidimą ten gyventi. Ir tas, nors sionistinės idėjos jau taip buvo išpopuliarėjusios tikrai tarpukariu, ir tikrai dalis žmonių būtent iš idėjinės pusės migravo, bet daug atvejų tai buvo tiesiog susijęs su kažkokiu jaunatvišku maksimalizmu ir noru surasti kažkokių naujų potyrių. Tai buvo ir dar visokių keistesnių dalykų. Ir netgi lietuviškoje tarpukario spaudoje rašoma, kad žydai iš Palestinos atvyksta į Kauną, čia jie vyksta į Druskininkus, poilsiauja ir tada dažnai įsiveža jaunas žydų merginas gyventi kartu į Palestiną. Iš tikrųjų net tokių atvejų tarsi būta, bet vėlgi tai yra dažniausiai buvo šansų suplanuojami kažkokie dalykai, susiję visiškai su praktiniais dalykais tą gauti tą leidimą. Tai čia vėlgi taip ir norėtų atskleisti tą, kad tarsi, ta migracija nebuvo tokia visuomet ir idėjinė. Ir čia bėgi nuotrauką iš Kėdainių, kuomet draugai išleidė savo kitus draugus būtent kelionį į Palestiną. Ir tokia smagi labai iliustracija. O čia, bet, tarkim, yra pavyzdys iš šeimos, kur buvo pasirenka emigruoti nebūtinai tą šalį vieną, į kurią visa šeima vyksta. Tai čia kalbama, kad asmo paliko, vienas asmo iš šeimos išvyko į Pietų Afriką, o kitas būtent į Izraelį. Aišku, čia tuo metu tai buvo Palestina, bet čia iš citatos tiesiog kaip žmogus prisimena, taip ir cituojama. Tai čia vėlgi iš tos citatos galima matyti, kad iš esmės žmogus tikrai buvo idėjiškai nusiteikęs ir norėjo būtent vykti į tuometinę Palestiną. Tai vėlgi šeimoje būtų skirtingų atvejų, jeigu šeimoje vidutiniškai būdavo 5 vaikai, tai netgi 3 vaikai vykdavo visiškai skirtingas šalis ir pas savo kitus giminaičius. Ir nebūtinai ta migracija ir užsibaigdavo tą šalimi, kurią jie nuvyksta, tarkim Pietų Afriką. Dažnai buvo visgi tikslas nuvykti į Jungtinės Amerikos valstijas ar į tą pačią Palestiną. Tai tokių atvejų šaltinėse taip pat yra labai daug, tas migracijos procesas neužsibaigė tą vieną šalimi dažniausiai. Dar tokia viena iš labiausiai tokių atpažįstamų priežasčių, kodėl žydai migravo, tai radikalėjanti aplinka. Ir radikalėjanti aplinka aptinkama apskritai šaltinėse minint Hitlerį, būtent Hitlerio atėjimą į valdžią. Ir čia, kaip jau minėjau, iš esmės galima sieti su tą 19 amžiaus migraciją, kuomet žmonės, bijodami pogromų, tarsi migruodavo iš kitų carinės Rusijos imperijos gubernijų. Tą patį galima išmatyti iš esmės ir tarpukariu, ir ypač daug buvo rašoma tiek lietuviškoje spaudoje, tiek žydų kalba spaudoje, hebrajiškai, jidiš kalba. Ir čia, kaip matot, iš citatos, galbūt čia asmo ne taip gerai prisimena tą kažkoje datą susijusią su Hitlerio atėjimo į valdžią, bet tikrai iš 200, tarkim, šaltinių bent jau 70 nurodo, kad jie jautė dar radikalėjančią aplinką. Ir kas yra įdomu, kad tarptautiniu mastu
apskritai ta migracija iš Lietuvos, netgi ir tarpukariu, dažnai suprantama kaip pabėgėlių krizė. Nors jokių, tarkim, mes negalime iš savo perspektyvos pateikti duomenų, kad Lietuvoje vyravo didžiulis antisemitizmas, nes moksliniai tyrimai rodo, kad Lietuvoje iki antro pasaulinio karo nebuvo kažkokių didesnių, nebuvo apskritai pogromų, o ir nebuvo kažkokių labai didelių antisemitinių išpalių, buvo tikrai susidūrimai, kažkokie nesutarimai ir šaltinėse tikrai nemažai rašoma apie susidūrimus, kažkokius pasišaipimus lietuvių į žydų ir patys žmonės tai atsimena savo atsiminimuose, bet kaip jau minėjau, tarptautinėje tokioje historiografijoje susiformavęs toks persekiojimo naratyvas, kad tarsi ir tarpukariu iš Lietuvos žydai migravo dėl to dėl labai antisemitinės politikos, bet tai vėlgi užsienio mokslininkai dažnai apskritai tą migraciją iš Rytų Europos supranta kaip vieno bloko migraciją, jie nelabai skirsto tos migracijos tyrimų atskiromis šalimis. Ir tik dabar galbūt vėlgi atėjo tas supratimas, kad reikėtų galbūt truputėlį lokaliau žiūrėti, nes kalbant apie kodėl taip suprantama kaip pabėgėlių krizė, nes reikėtų sėti tai su Ukrainoje vykusiu pilietiniu karu, vėlgi Čekoslovakijoje, kad buvo labai dideli neramumai, vėlgi buvo labai sudėtinga. Čia kelinti metai? 1918-20 metai. Čekoslovakija? Ne, čia Ukrainoje. Okay. Mm. Ir būtent tuo metu, iš esmės, tikrai žydų bendruomenė gausiai migravo iš tos teritorijos. Na, ir Čekoslovakijoje vėlgi tai buvo sudėtingos sąlygos, nes pati valdžia tarsi draudė tą migraciją, bet žmonės tarsi norėjo dėl kažkokių tam tikrų suvaržymų migruoti ir toks tarsi susidarė ta krizė. Vėlgi 33 metais atėjęs Hitleris į valdžią Vokietijoje, tai paskatino didžiulę pabėgėlių krizę, vėl jo rasinės politikos visi momentai. Na, o Lietuvoje mes niekaip negalime taip teigti, kad ta migracija buvo susijusi su antisemitizmu. Tai daugiau noras ištrūkti iš tos radikalėjančios aplinkos ir suvokimu, kad galbūt grėsia iš tikrųjų iš esmės labai didelį, ir tas pats karas, ir kiti dideli, kažkokie tai nesklandumai. Na ir kalbant apie tą auksinę šalį, tai prisiminimuose tikrai dažnai kalbama, kad tai yra auksinė šalis. Ir kaip jau minėjau, 1924 metais buvo įvestas kvotos aktas, kuris ribojo tą emigraciją. Tai čia vienas asmuo atsimena, kad Amerika buvo uždaryta, nei viena šalis nedarėjo žydų, visi svajojo apie Ameriką, apie milijonus, tai auksinė šalis. Nors kaip vėlgi kitų mokslininkų tyrimai rodo, kad toje šalyje nebuvo taip lengva ir kalba apskritai apie emigraciją iš Rytų Europos, įsitvirtinti Amerikoje tikrai buvo sudėtinga, bet visi apie tai svajojo ir klausė tikrai ir interviu, su emigrantais, buvo klausimo, kodėl jūs pasirinkote emigruoti ne Ameriką, kodėl jūs pasirinkote visgi kitą šalį. Ir dažnas tarpukarių būtent pasakydavo, kad visi dabar migruoja Pietų Afriką, tai taip pat ir aš migruoju Pietų Afriką, tai vėlgi tai buvo labai svarbus bendruomeninis dalykas, nes vėlgi tyrinėjant Pietų Afrikos bendruomenės galima matyti, kad migruodavo ne tik šeimas, bet apskritai dažnai tai galėjo būti net dalis miestelio. Ir iš tikrųjų dideli skaičiai asmenų migruodavo būtent vienu metu iš tam tikro štetlo ir miestelio, nes tai tiesiog buvo paprasčiau, iš kitos atvejus ir kitu atveju ir drąsiau. Tai būtent tuo tarpukariu buvo Pietų Afrika pavadinta auksinė medina. Ir vėlgi atsiminimuose daug kur kartuojama, kad tu vyksti auksinę šalį Afriką, kur kas amidėjimą, tai kasyklas ir tau tik reikia pasilenkti ir pakelti. Iš esmės tikrai labai daug yra tokių prisiminimų ir žmonės iš tikrųjų nuvykę į Pietų Afrikos, dabartinę Pietų Afrikos Respubliką, ten rado iš tikrųjų geras sąlygas integruotis, nes jau 19 amžiuje didžiulė dalis bendruomenės ten buvo įsikūrę. Tai kaip jau ir minėjau, šeimas pakviesdavo atvykti ir netgi po poros dienų žmonės jau turėdavo darbą. Ir kadangi Pietų Afrikoje vyko kiti sudėtingi rasiniai procesai, būtent dėl juodaodžių politikos, žydų bendruomenė,
tarsi tapo tokia, kaip, na, kuri nėra vėl kažkokiu būdu tai diskriminuojama, bent jau iki antrojo pasaulinio karo ir vėlesnių laikų, tai tarsi tai tapo tokia, na, svarbia bendruomenė ir būtent tai susiję ir su Didžiosios Britanijos politika, kuris skatino žydų migraciją būtent iš Rytų Europos ir iš, būtent iš Lietuvos teritorijos, Latvijos, būtent migruoti į Pietų Afriką, dėl to ten yra viena tokia didžiausių susiformavusių žydų bendruomenių iš Lietuvos. Ir, na ir vėlgi viena iš tų bendruomenių, kurigi šiol netgi penkta karta save vadina litvakais, nors net nelabai moka lietuvių kalbos, ar net ir tie migrantai, aišku, nemokėjo lietuvių kalbos, bet net nėra buvę, tiksliau norėjau pasakyti, Europoje, net toje pačioje Lietuvoje, bet tai toks principo reikalas save vadinti būtent litvaku. O ką mėgina reiškia? Negaliu iš tikrųjų atsakyti, čia galbūt susijęs taip su šalimi, bet ir kaip kai kalbama apie. Taip, šalis. Šalis. Iš esmės, kad tai auksinė kažkokia šventovė tarsi pasidaro. Tai būtent šaltinių galima sakyti. Na ir po tokia viena iš tų jau užsimintų mano priežasčių, tai yra ambicijos, kurios dažniausiai buvo susijusi su bendruomenės sekularizacija tarpukariu, tai kad vėlgi tėvai ar seneliai buvo gana religingi, o modernėjanti aplinka tiek Lietuvoje, tiek apskritai Rytų Europoje tarsi skatino ieškoti kažko daugiau ir čia vienas iš interviu, čia iš vieno asmenį interviu, kuris emigravo į Jungtinės Amerikos valstijas ir pasakė, kad jis tiesiog pabėgo, nes nenorėjo studijuoti ješivoje ir taip nusprendė emigruoti. Ir tokiu atveju tikrai nėra šaltinėse daug pasitaikančių, bet dažnai tasai ambicijos kažkoks noras siekti kažkokių tokių gyvenimo tikslų dažniausiai buvo susijęs su studijomis užsienyje. Tai vėlgi su emigracija studijuoti Prancūziją, kaip žinome, ir tarpukariu ir menininkų tą norų studijuoti užsienio šalyse, ieškoti savęs avantiūriškai Pietų Amerikos šalyse. Tai vėlgi, tai toks buvo būdingas dalykas, tai tos ambicijos tikrai pasitaikantis atvejais ir pirmose nereikėtų jo kažkaip nustumti, manau, į šalį, nes dažnu atveju tai tampa toksai, na, padarta emigracijos apskritai tyrimų lauką dar tokių išpildytų labiau. Na ir nelaimingai atsitiktinumai paskatinę migruoti. Tai čia viena moteris atsimena, kodėl migravo iš Salantų, tai būtent ir sako, kad vienam žydų mėsininkui nesisekė verslas, jis labai nusiminęs buvo tuo metu, todėl jis padegė savo verslą, savo tą tokią parduotuvėlę ir visas miestas sudegė ir iš tikrųjų čia matome... Visas miestas? Didžiulė dalis miestelis, taip, Salantų miestelis iš esmės sudegė ir čia yra netgi nuotrauka 26 metų, tad tais metais ta moteris yra emigravo iš esmės iš Salantų, kuomet visas miestelis, na, didžioji dalis miestelis buvo sudegęs, nes reikia turėti omeny, kad tai buvo medinis. Na ir iš esmės nebeturėjo kito pasirinkimo, kaip migruoti, nes jos namai sudegė, bet kaip tik tuo metu, na, jau jie susirašinėjo su savo giminaičiais ir giminaičiai vėlgi po keletos mėnesio atsiuntė dokumentus ir jie išvyko, vėlgi nereikia pamiršti, kad buvo nemažai organizacijų kaip Hayes, kurios rūpinasi apskritai šerpė žydų migraciją visoje Rytų Europoje, tai tikrai tai galėjo veikti būtent tokiais atvejais, kuomet reikia pagalbos būtent šitą praradus turtą emigruoti. Tai čia tokia, viena iš tokių nelaimingų atsitikimų, jų būtų iš tikrųjų įvairiausių, na, kad kažkoks tai turtas prarandamas arba įvyko skirybos ir dėl skirybų žmogus turi emigruoti. Būdavo ir tokių nelaimingų atsitiktinumų, kad žmonas nesuradė, pavyzdžiui, sulaukė žinių iš savo vyrų, po daug metų pačios išvykdavo ir emigraciją ir per tas organizacijos šalpos, būtent emigracijos, jos ieškodavo savo artimųjų ir dažnu atveju nuvykęs, na, sutikdavo savo antrąją pusę su kita šeima, ar ten kažkaip, na, ar mirusi, ar, na, bet koks gali būti atsitiktinumas, na, kuris, tai vėlgi, tas dar tokį migraciją parodo kaip tokį išskirtinį procesą iš tos perspektyvos, kad ne viena migracija yra tas procesas, bet apskritai visas, na, tas rinkinys priežasčių ir apskritai pasirinkimų būtent ir susiveda.
Ir tai. Na ir kad nebaigti paskaitos, tokia jau nelinksma gaida, tai reikia pasakyti, kad ir buvo ir iš tikrųjų nemažai atvejų, kuomet ir grįžo asmenys. Žydų bendruomenė tai nebuvo toksai didžiulis procesas kaip lietuvių, nes iš esmės lietuviai dažnai grįždavo užsidirbę pinigų, jau šitą minėjau. O čia bėgai nuotrauka, kuomet jaunikis grįžo į Lietuvą. Ir na, persivežti nuotaką į Pietų Afriką, tai būtent čia susituokdavo ir išvykdavo. Ir dar turbūt vėlgi svarbu paminėti, kad tos emigracijos šalyse dažniausiai bendruomenės telkdavosi na, pagal geografinę struktūrą, pagal geografinę padėtį, iš kurios šalies emigruodavo ir dažnu atveju žmonės netgi emigracijos sutikdavo savo antras pusės iš to pačio šteto ar iš to pačio miesto ir ten iš esmės ir susituokdavo. Čia atvejais, kuomet asmuo grįžo iš emigracijos susituokti ir išvykti. Na, o čia vėlgi toks pavyzdys, kaip kad žmonės keliaudavo ir kad po emigracijos žmonės iš Amerikos tikrai ir atvykdavo ir į Lietuvą ir aplankyti, nors gal tuo metu atrodo tas toks ilgas procesas, nes nuvykti iki Jungtinės Amerikos valstijų kartais užtrukdavo 3 ar netgi 4 savaitės. Tai va čia na, toks pavyzdys, kaip Raminas atvyko aplankyti savo dukrų, su dukromis atvyko į Lietuvą pasisvečiuoti, kui, žodžiu, vėl turbūt išvyko. Taip, dėkoju už jūsų dėmesį. Ačiū. Aš tai turiu repliką, nes Žilvino senelis iš Amerikos, mano senelis iš Amerikos ir dabar pradedu galvoti, neprisimenu ne vieno pažįstamo, kurio seneliai ne iš Amerikos. Tai aš kokių 6 pažįstamus prisimenu ir visi, tik tai vienos mergytės dabar jau senelės, supranti, giminės iš Brazilijos. Nu, tai čia kita istorija. Man net keista, žiūrėkia, dabar jau įdomu, šitą paskaitą paskatino, kiek žmonių buvo išvykę, supranti. Žinai. Bet vyko šiaip daug kas tiesiog uždarbiauti. Nu, tai, o kaip kitaip? Ta prasme, uždarbiauti ir tam vyko. Tai toks jausmas, kad tie lietuviai visi tokie mėgo pasivažinėti viso į Ameriką, supranti, ne šiaip kur nors. O, tai tikrai ir mėgo pasivažinėti ir iš tų reikia pastebėti, kad ir verslus, netgi su Lietuva skatino ir tarp tokius prekybą ir Lietuvos apskritai valstybė labai, kadangi negalėjo sustabdyti emigracijos ir netgi skatino tą emigraciją, bet jiems buvo labai svarbu, kad tie žmonės, kurie emigravo, turėtų tą tokią kultūrinę sąsają su Lietuva, ir čia gal lietuviams labai buvo būdinga, bet vėlgi buvo įsikūrusis tiek Lietuvos žydų bendruomenės Amerikoje, tiek Pietų Afrikoje, tai kad pasivažinėti ir keliauti tikrai mėgo, tai tikrai bet man įdomu, dar vienas klausimas, kuri ta vieta, kada jūs kalbate apie Čekoslovakiją, kokie tai metai? Tai ten būtų vėlgi 30-mečio... Čia kada ateina Hitleris ir nori atsinti savo žemės, tai čia biškia kita istorija. Bet reiškia. Ir tie 18 metai, kurie vyksta Ukrainai, čia irgi truputėlė kita istorija. Taip, bet matot, tas tai yra problema ta, kad mokslininkai dažniausiai supranta tą emigraciją iš visos rytų Europos. Taip, Lietuvoje tai nebuvo tuo metu kažkokių ar pilietinio karo, ar kažkokių didesnių tokių konfliktų tarp bendruomenių. Tai čia ir tai yra tokia problema ir dažnai ir muziejų naratyvose pristatoma ta emigracija, kad žmonės naplūdo iš rytų Europos, tai kadangi Lietuvos žydai ir Lietuvai buvo iš rytų Europos, tai ir suprasdavo jos kaip pabėgėlius. Ir tas pavyzdžiui, tas kažkaip, aš nežinau, tas pasakymas, kad rytų Europą ir mes visi žinom, kad buvo daug pagromų Rusijoje, ten net Ukrainoje kažkaip tai surišta, bet kada skaitai Solženiciną, nes jis dažniausiai pateikia dokumentus, baisiai neįdomu tą skaityti, nes jisai visi jo romanai pagristi tik tai dokumentais, reiškia, tai beveik nėra tie labai išanalizuoti, tie, reiškia, pagromai formaliai. Supranti, mane kartais šitą pusę baisiai nustebina, nes nėra tokių faktų, žinai, kuriuos pateikdavo policija, tuo metinė policija, reiškia. Apie pogromus. Pogromus, jo. Aš manau, kad jie būdavo stengiamasi juos pirmiausiai. Nebent jie buvo stengiamasi neparodyti. Nu, taip, nes ir būdavo netgi iš vėlesnių, kuomet kalbama
apskritai ir apie Holodomorą, čia gal Davilė gali daugiau papildyti, na, jie stengiasi slėpti tą faktą ir kviesdavo žurnalistus, kurie prašydavo visai kitaip ir jie suvaidindavo, iš esmės imituodavo, kad čia viskas vyksta gražu, neklystų turbūt taip sakydama. Tai taip pat gali būti ir su tais pogromais, nors reikia pastebėti, kad nevyko ir demografija iš tikrųjų atlikinėti tyrimų ir iš demografinių tų tyrimų galima matyti, na, kad žmonės patys žmonės pasakydavo, kad na, vyko tie pogromai iš tikrųjų. 19 amžių vidury netgi demografai vyko į vakarų teritorijas visus gyvenimus. Jūs pagrindė studijavot Pietų Afrikos atsiminimus? Daugiausia šiaip yra aš tikrai išlikusiu šaltinių būtent apie Pietų Afrikos imigrantus, būtent tarpukariu. Nemažai yra, iš tikrųjų, ir Amerikos taip pat studijuoju. Tai daugiau galbūt su 19 amžiu susiję, nes vėlgi tos tarpuotų sistema šiek tiek sumažino tą, apskritai tuos prisiminimus ir tą bendruomenį gal kažkaip greičiau integravosi. O kas yra Pietų Afrikoje, dėkinga tuo, kad pati bendruomenė inicijavo tą atsiminimų rašymo bumą iš esmės ir todėl yra labai daug. Ir kas yra labai geras dalykas, kad tos atsiminimus paliko ne tik tie žmonės, kurie kažkaip nusipelnė kažkokio aukštesnio statuso, bet galima iš tikrųjų susipažinti ir su visiškai skirtingų profilių asmenimis, kurie tai aprašė savo tas keliones. Bet vėlgi, tarpukario ir gyvo institutas vykdė daug tyrimų susijusių su tuo, tai tų atsiminimų yra nemažai, aišku, jie daugiausia jidiš ir hebrajų kalba. Taip pat ir į Palestiną atveju yra daug šaltinių laiškų susijusių su migracija, tai to taip pat juos tyrinėjo. O kokia kalba jūs to šaltinius tyrinėjate? Aš tyrinėjau anglų ir lietuvių kalbą, šiek tiek galiu susiskaityti jidiš kalbą, bet tai yra daug labai laiko užimantis dalykas. Tai labai... Bet aš įsivaizduoju, kad rusų kalbą turėtų nemažai. Nemažai yra ir ta kalba irgi skaitau ir būtent Izraelio archyvose nemažai yra palikta tų tokių šaltinių, nes ir komunikacinė ta kalba kartais ir būdavo, jeigu žmogus nemokė, tarkim, lietuvių kalbos, tai su lietuviu susirašinėdavo, su lietuviu kažkam įstaigom, tai buvo kad rusiškai. Taip pat prancūzų kalba, vokiečių kalba, tikrai įvairių spektras kalbų ir šaltinių išties yra labai daug. Manau, na tikrai, vien disertacijai jų yra labai didelis kiekis. O tai pagrindė laiškai, ar ne? Mano pagrindiniai šaltiniai yra apsakytinė istorija bendrai paėmus. Tai yra interviu arba atsiminimai daugiausia. Na, laiškai galbūt to jau prieš šiek tiek kitokios kategorijos galima priskirti. Ir dar va tyrinėjau užsienio pasus, kurie būdavo užduoti Lietuvoje, nes tam užsienio paso byloje yra labai daug informacijos apie patį emigrantą, kuris išvyko, ar jis grįžo, pavyzdžiui, ar negrįžo, koks imigracijos tikslas, ar na, kelių klausimą, ar mes galim iš tokių dokumentų iš vis tikėti, kad žmogus nemeluodavo savo emigracijos tikslo, tai tikrai vėl atskleidžia tie pasai tokios įdomos informacijos, kad dažnai žydų bendruomenė migruodavo, pavyzdžiui, į Latviją sezoniniam darbam ir tada grįžo. Kas galbūt, na, taip suvokiama, kad nėra būdinga žydų bendruomenė, bet iš tų pasų vat, galima matyti, kad jie iš esmės migruodavo. Man įdomu dar, reiškia, iš kokių stočių išplaukdavo, nes mano senelis tai išplaukė iš Liepojos. Uh-huh. Aš, tai, ger, aš nežinau, kaip tavo senelis išplaukė, supranti. Mano senelis įvažiuoja į Ameriką, tūkstantis, aš pats buvau paėmiau dokumentą Amerikoje, reiškia, 1905 metais, jam buvo 19 metų ir jis jau atvyko pas savo brolį Danielių. Tas mane labai nustebino, supratai, aš staiga sužinau, nes mūsų taip gyvenimas sutriuškintas buvo per tos sovietinius laikus, kad aš net nežinau, kada mano senelis, ne tai, kad išvyko, kada jis gimęs, supranti, buvo. Nes aš pats gimiau Vorkutoje, dėl tam, kaip emigrantas, supranti, reiškia. Tai vienas dalykas, reiškia, ir staiga Amerikoje man išduoda didžiausią ramą, man reikia sumokyti, išduoda, kad Motiejus Morkūnas iš Lietuvos, dažniausiai lietuviai skliausteliuose rašydavo Rusiją. O, reiškia, nes tada mes, jiegi išvyko, reiškia, Rusiją, nes jie nemokėjo, reiškia. Ir, o ten parašė, mano senelis parašė Lietuva, skliausteliuose, supranti, reiškia. Ir jis jam buvo 19 metų, jis atvyksta pas savo brolių dienų, tai ką žinau, reiškia, apie savo giminą. Jūs pat paminėjot
čia daug tarpukarį iš tikrųjų išpopuliarėjo per Liepoją. Tarpukarį. Išpopuliarėjo labiausiai. Bet jeigu sakot, kad ir 19 amžiai, tai taip pat buvo galimybė, bet 19 amžiai dažniausiai vykstam buvo iš Hamburgo. Hamburgo traukiniais, na, žodžiu, per Berliną, iš Berlino į Hamburgą, iš ten buvo vykstama. Dažniausiai, jeigu buvo keliaujama į Pietų Afriką, tai iš Hamburgo tiesiai vyko, o jeigu į Ameriką, tai dar buvo į Southamptoną. Taip pat ir į Airiją, reikia pasakyti, kad tikrai buvo populiari imigracija. Į Airiją? Taip, į Airiją. Airiją važiuodavo į Ameriką, paprastai. Bet tuo metu jau buvo sustojusi ta migracija, tai, žodžiu, Airiai priėmė tas bendruomenės ir iš Lietuvos čia 19 amžiai. Tas iš tikrųjų ir buvo, kur Titanikas išplaukė iš esmės jau imigrantų laivas. Tai, o tarpukariu jau vėlgi išpopuliarėjo kelionės netgi iš Klaipėdos. Nebuvo labai didžiulio masto, bet Riga, Liepoja, tos buvo pagrindinės iš tikrųjų buvo vyksta. Na, mes su Žilvinu, aš nežinau kaip Žilvinas, bet mes labai daug pažįstam žydų iš Pietų Amerikos, su kuriais aš susipažinau San Diego. Reiškia, kokių 10 žmonių. Aš sakau, ką jis ten darė? Jis ten važiavo. Vienas atsakymas buvo gold. Oi, bet labai skirtingai, iš tikrųjų daug kas važiavo į Ameriką, bet per Pietų Ameriką. Ne, aš dabar kalbu, dabar vyksta migracija, dabar, o šiuo metu žydų iš Pietų Amerikos į Kaliforniją. Jo, į Kaliforniją. Taip, labai, jo. Nu dėl to, kad ten situacija, bet pavyzdžiui, man dar toks... Čia irgi būtų galima parašyti apie tai. Į Pietų Afriką irgi kažkaip jie per Angliją važiavo, nes labai susijosi. Taip, buvo per Angliją, tarkime, jeigu išlepuojasi, būtinai iš Anglijos arba iš Londono arba iš Southamptono. Gal čia dar nepaminėjau, kad, tarkim, dažnai būdavo tas tikslas ir Pietų Afrika, bet jeigu susiklosidavo sąlygos Southamptone pasilikti, tai žmonės ir Southamptone iš esmės pasilikdavo. Jeigu kažkas pasiūlydavo darbą ar giminaitį, vėlgi sutikdavo. Tai svarbu paminėti, kad komunikacija buvo labai svarbus dalykas. Ir iš esmės ta migracija buvo paremta komunikacija. Apskritai tiek na, laikraščiai, laiškai, susirašinėjimai, reklamos. Tai buvo labai gerai žinoma, kaip emigruoti, ką daryti tokiu atveju. Netgi buvo knygutės, ką reikia daryti prieš emigraciją, ką pasiimti. Žodžiu, visi įvairiausi gidai tokie, na, kurie palengvino tą. Gal galite paklausti, kaip siūsdavo pinigus? Va čia irgi baisiai įdomas. 19-20 amžiuje, kaip siūsdavo pinigus? Žilvinai, šviesą dabar jau galima įsivaizduoti. Tai dažniau 19 amžiaus pabaigoje, tai buvo tos perlaidos per, tarkim, Hajesą, persiusdavo tą telegramą į, tarkim, į Lietuvą, ar į tą gubernijos teritoriją. Įdomu, kad į 20 amžiaus na, pradžioje tarpukarį atsirado tas Western Union, tai per ten buvo perlaidas vykdomas irgi siunčiama telegrama iš esmės ir taip išduodami tie pinigai iš na, tam tikrų organizacijų ir tarkim ir iš valstybės. Nes valstybė rublis 19 amžiuje taip, o 20 amžiuje tai ne, būtų doleriais iš Amerikos ir iš Pietų Afrikos žmonės, kurie keliaudavo, buvo perlaidos doleriais. Ir, tie pinigai iš Lietuvos jie nieko nereikšdavo, tai todėl jie turėdavo viską doleriais iš esmės su savimi, na ir jau 19 amžiui. Savo kažkokias lėšas tai taip buvo tos šalies valiuta, bet tos perlaidos, kurios gaudavo, tai buvo doleriais. Aš žinau kitą panašią istoriją. Iš esmės, kaip pasakyti, aš norėjau daryti filmą apie vieną vyruką, kuris žydą iš Vitebsko, bet kažkaip per Odesą. Dabar aš pavardę pamiršau. Jisai vienas iš tų žmonių, kuris atvažiavo į Lietuvą, jis kaip ir pabėgo. Buvo aukšto lygio juristas. Iš esmės, jisai suformavo tarpukario Lietuvoje, nemokėdamas lietuvių kalbos. Jo vaikas irgi nemokėjo. O vienas vaikas tobulai išmoko kalbą. Čia kita istorija. Reiškia, ir jis mėgo keliauti. Ir jo gyvenimas pasibaigė Islandijoje. Islandijoje, įsivaizduoja, reiškia, jis gyvenime nežinojo, kas yra holokaustas. Jisai Lietuvą prisimena kaip patį gražiausią šalį pasaulyje. Čia buvo įdomu. Ir jo kryžius yra. Jisai kažkaip pasikryštėjo, baisiai įsimlėjo Islandiją. Supranti, kas būdinga. Bet jo tėvas, būdamas juristas, iš Lietuvos jam siūsdavo pinigus. Tai čia įdomu, kaip jis gaudavo tos pinigus. Tik irgi doleriais tikriausiai.
Na, atsirku, kad negalėčiau taip tiksliai atsakyti, bet aš įsivaizduoju, kad taip, visgi doleriais, nes dažnai prisiminimuose, šiaip iš tų dokumentų, kurias tenėjo tos pavardus, būna dažniausia doleriais, ir šiaip kalbama, kad tas pinigas, nu, jis vietinis, jis nėra vertingas. Taip. Tai dėl to dažniausiai visi jau būdavo tai apgalvoja. Bet kalbant apie tą holokausto prisiminimą, tai čia vėlgi tokia su migracija susijusi tema. Kad vėlgi tie žmonės, kurie gyveno Pietų Afrikoje ir emigravo prieš holokaustą, irgi turi tą gražą Lietuvos vaizdinį ir netgi dokumentinėse filmuose ar atsiminimuose ir rašo, kad jie bijo tiesiog grįžti į Lietuvą, žinoma, pamatyti, kas, nu, kad čia yra, tai čia toks irgi atminties, migracijos ar atminties vėlgi tokia sfera. O ta vyruka, kuris pasiliko, reiškia, Islandijoje, supranti, jį bandė gražinti jau vietinę sovietų valdžią. Iš Islandijos, jį vadino, nu, aš nežinau, kažkokių tai fašistų, nors jis buvo absoliutų žydas, supranti, reiškia, čia buvo, jis tuo metu, kai karas prasidėjo, jis tapo iš karto vertėjas. Ten Islandijoje stovėjo ir britai, ir prancūzai, jis mokėjo krūvą kalbų, supranti, jis tapo vertėjas. Nu, tiesiog, ten tobulą istoriją, aš dar iki šiol galvoju apie. Aš noriu labai padėkoti, jeigu už tą emigracijos priežasčių įvairovę, emigracijos išmintumo. Ir tai, kad grįždavo žydai, ganytas, tai kad lietuviai, nu, grįždavo nusipirkti ūkį ir išvažiavo su planu sugrįžti. Bet štai apie žydų grįžimą įdomu, koks procentas vis dėl to galės grįžti tokią pačią schemą, tokią patį biznio planą, kaip ir lietuvių sutinkų. Būtent po karo, pirmojo pasaulinio karo, tai gal net didelis procentas grįžo, su lygiai tokiu pačiu tikslu įsigyti čia kažką būtent po karo, bet dažniausiai pamatė, kad, na, kaip minėjau pradžia, kad sudėtingos tos sąlygos išlaikyti tą ūkį, čia vėl pasirinkdavo emigraciją ir emigruodavo. Tai čia toks pirminis, bet būtent nepriklausomybės pradžioje, tai kad tikrai didžiuliai skaičiai tiek žydų ir lietuvių grįždavo iš Amerikos. Nes ta tokia pagrindinė šalis buvo. Galbūt kažkaip procentaliai? Procentaliai sunku pasakyti. Eidintas yra įvardinęs, kad apie 5% lietuvių grįždavo iš tų 19 amžiaus migrantų. Tai to žydų dalies apskritai nėra. Išskiriame, nes tose migracijos bendrose tyrimuose visgi vyrauja tos lietuviškosios emigracijos. Tai įvairovė, o man pačiai iš tikrųjų su ta emigracija, na taip neteko statistiškai dar susidurti. Na, yra statistikos metraščių, kad jos patikrinus galima būtų apskaičiuoti. O įmanoma jau bus primesti, kai šeimos baigsis, irgi kažkokią diagramą, kiek gal radikaliuojančios aplinkos, kiek gal, nežinau, fašizmų grėsinčių. Taip, galim. Kiek gal noro pralopti dėl giminystės ryšių atsakymų. Na, kalbant vis tiek, kadangi tyrinė atsakytinė istorija, daugiau kokybinis tyrimas, galima apbrėžti bendras tendencijas, bet kadangi tų ir tų šaltinių nemažai, tų tarkim atsakytinė istorija, kad apima 100 puslapių, kažkiek tai vėlgi galima daryti tas išvadas, kiek iš tam tikrų į tam tikrą šalį dėl tokių priežasčių ar kitų emigravo, tai tikrai tą galima apibrėžti ir iš esmės jau esu įpusėjusi. Tai kalbant apie tą dėl antisemitizmo emigraciją, tai būtų kažkur iš 200 tų interviu ir visos įvairios apytinės istorijos, tai galima būtų atskirti kokių 40 interviu, kurie įvaldyja tą radikalėjančią aplinką ir suvokimą, kad čia nėra ateities būtent dėl tos ir atsiradusios autoritarinės metodos politikos, bet ir vėlgi dėl Hitlerio ateinimo apskritai ir valdžia. Ir tai vėlgi labai buvo komunikuojama toje visoje tuometinėje žiniasklaidoje, tas juos iš esmės ir baugino. Ir dažnai dar paminimi susidūrimai su lietuviais kažkokiai jaunuomenė, bet tai nėra įvardyjama kaip antisemitizmas, daugiau tai patys jie prisimena kaip nesutarimus tarp krikščionių ir žydų kažkokių. Tai vėlgi čia geras šaltinis iš tos pusės, kad galima matyti ir kokius žydai turėjo apie ir lietuvius. Tai va, čia irgi toks įdomus dalykas. Labai, man atrodo, svarbu būtų, kad pasiektų platesnį visuomenę. Priskirstimas, priežasčių diversifikacija. Nes, tarkim, Elis savo esantis muziejus turi vieną iš pagrindinių stendų apie žydų šeimą iš Vilnius, iš stiklių gatvės. Taip pat ten muziejus, kur yra būtai, penkiems žmonių metų, kur
Manhattan apačioj, kur atvažiavę emigrantai kūrėsi, labai įdomu. Ir irgi pagrindinis būtas, kuris padėtas demonstracijai, yra iš Lietuvos šeima. Kaip keitėsi buitinės sąlygos, kaip atsirado tualetai po truputėlį, kaip atsirado vanduo, kaip reikėdavo anglius neštis iš gatvės ir panašiai. Bet visos tos ekspozicijos yra su po viena tarsi rubrika, kad rytų Europoje kilo grėsmė žydams ir buvo pogromų bandą ir va tokio skirstimo nėra, kuri būtų svarbu. Tai iš esmės tikrai labai, man iš tikrųjų vienas iš disertacijos tikslų yra, ir dabar nesenai dalyvavau Izraelio konferencijoje, kur mokslininkai jau tikrai patyrė ir žymus migracijos mokslininkai iš JAV ir Izraelio, jeigu iki šiol jie matė daugiau kaip tokį bendrą procesą tą migraciją iš Rytų Europos, tai dabar Ukrainos apskritai karo kontekste pradedama galvoti, kad reikia visgi kalbėti apie sienas, apie skirtingas patirtis ir politikas. Tik ta vėlgi susitariama su ta problema, kad mokslininkai iš JAV ar iš Izraelio neskaito tomis vietinėmis kalbomis. Tai iš tikrųjų tai mūsų yra ta pareiga tokiai išnešti tą vietiną, tos lokalius migracijos tyrimus būtent į tą tarptautinį kontekstą. O jūs naudojatės archyvais Ellie Island? Taip. Jūs naudojate, tai ten viskas surašyti iš jų. Ten yra vaikis tarptautinis. Ten aš jau suradau savo senėmą. Galbūt jau žinot, kas yra pas mūsų tokia knyga, Rozos Cvi, tokios rašytai, žinot, pasakymas pasirašymas Mariškino parkse, mes laukėm Narizimpo, jinai kilusi iš jas tėvai, iš Žagarės. Ir pas jūs nepabudavo epizodas, jie kažkaip tai jos dėdė, brolis, jie emigravo pirmiausiai į Meksiką, kur niekas niekada nebuvo matęs gyvo žydą. Bet jie surado ten verslą būdą, prekiauti ir jau visiškai neblogai įsipūdė ir klimatas buvo geras įsipūdė. Bet dar to pažadėjęs nupirkti biletą mamai žmonių, nu žodžiu, išleidė tos pinigus, pats išleidė pinigus kelionai į Pietų Respubliką dėl tos komunikacijos matyti. Ir labai gailėjausi, kad net pasiėmė mamos, kuri paskui žuvo per holokaustą, nes jeigu būtų reikės Meksikoje, būtų galės nupirkti biletą ir atsirešti. Tai su jais buvo su pasara, buvo teta. Aulė, kuri, kaip sakė, žinojo ir pažinojo kiekvieną Žagarės sakinį ir pasakojo smulkiai istorijas šeimų, kirpėjų, muzikantų, jų pykčius, ginčius, tarp kairių ir dešinių ir panašiai. Tai ten yra daug sėkmės istorijos, nes paskui ta Roza, ta pačia rašytoja, jinai rinko duomenys arba iš kitų žagariečių, kaip tas atsitiko, kad visą tą giminę prapuolė. Tai labai rekomenduočiau. Būtinai paėmsiu, nes iš tikrųjų vis labai smagu, nes jis kur neįnu, kažkas gali iš tikrųjų parekomenduoti tų šaltinį, nes jų tikrai yra labai daug. Tai tikrai labai smagu, bet jūs ir teisingai paminėjot, kad buvo ir tie atvejai Meksika. Ir čia net ne visai senai, negaliu įvardinti dešimtmečių, bet būtent Meksikoje buvo rasta sinagoga, kuri yra visiškai analogiška Šiaulių sinagogai. Tai čia netgi... Tai čia Meksikos sudė, tai centrinė aikštė. Bet jie pagaliau Meksikoje tokie vietą numatyt kaimo iš provincijoje, kur niekas nebuvo. Nors, dėl ko jie dar išvažiavo, vieno žmona buvo, jau turiu, nežiūrėti, ten su jo buvo, kad jis problematiška, tai vis tik vieną dieną jinai išgirdo, kai vyrai išvyko ten į biznę kelionę, išgirdo, bet kažkokie fejerverkai, visi šaudo į viršų, procesijos, linksmą, taip toliau neišbėgo klausyti, kai vienai prisidarės, jis sako, o čia šiandien, kai linksma diena, labai gračiai diena, tai mes šaudom žydus. Nors niekas nebuvo matęs gyvo žydą, bet kažkoks tai misijonierius pakliuvęs
prieš ten 200 metų ir kiek įteigė tą mitą, kaip žydai nužudė Dievą. Grįžtų, ta prasme, jie. Ir jie nešiojo žydą irgi kažkokias neiškamšas, ne, bet lėlės, žydas išraudė, linksmumasi, nors patys nesuprato, ką jie darė. Bet, bet tai moterį, žodžiu, buvo baisus priekulis, net nesisakė, važiuojame šią dieną, bet šiandien noriu čia būti, ne, nesusidėti. Bet pas mus vat, šiandien skaičiau straipsnį, iki nepaminėm dabar, kur tiksliai yra kažkokie Vėlykiniai. Jo, jo, kur saugo, reiškia, vėlykinis. Ten kažkokį saugo, nu tai... Nu žydelio, taip sakom, bet aš šitą sužinau senai, labai senai, bet... Tai šiandien paskaičiau. Ne, mano kiminė kažkaip niekas gyvenimo nieko nesakė, bet taip. Bet ar jūs išsivažiavo po nepriklausomybės, rinkti medžiagos ir ieško žydų surado paskutinį daktą gyvą žydą, kurį aprašė New York Times, toks Roger Cohen, komunistas, surado pėsakus ir lankė tą žagarę ir buvo tokia labai niuri atmosfera, blokade, pokaris, mes visi tokie pilki, sovietiniai, bet visi to skankinti bet ko. Ir visi niūros, be šiptanų, ir paškirtinai jaunai važiai, giminaičiai tenais, ir visi bijojo kalbėti, nenorėjo, nors jis važiavo kažkur pažiūrėti, ten nori turtą paimti, jo kažkas, ir jinai su labai smagia nuotaika ir išvažiavo tą kartą. Bet paskui dabar yra ten vietinio aktyvistų iniciatyva tokių šviesų žmonių, kurie pastatė lentelę atsiminimą, kur prasidėjo šaudimus miestų centre ir vadinasi Nareiškino parką. Ir subūrė tą bendruomenę šaknų turinčią ir visą kitą. Ir mes sakė, visiškai pasikeitusi yra situacija. Visai kiti žmonės, kiti irgi mane žiūri. Ir mano kita knyga galbūt bus komedija, o ne tragedija. Tai taip, man kažkur taip rengiau tokius tekstus, būtent žagarį dėl paveldo, tai labai pati bendruomenė dabar apskritai įsitraukusi ir dalinasi savo atsiminimais. Šitaip, nu, aš visiškai pakeitas tas požiūrės.